Vienas ryškiausios Alex akcentų yra 22 metų pabaigoje sukurtas kūrinys Sužeistas vėjas. Eksponuotas pirmą kartą meno mugėje Art Vilnius. Ir po mugės prisijungęs į Gut Feeling komandą Liubeno meno centre. Kūrinys sukurtas viena vertus tęsiant kūrybinė linija prasidėjusia Venecijos meno bienalėje, kita vertus, man atrodo, akivaizdžiai įtakotas visai šalia Lietuvos tvyrančios, Lietuvoje regione tvyrančių geopolitinių įtampų ir besitęsiančio karo Ukrainoje. Jo, šitas kūrinys, aš apie jį pats irgi kartais ne iki galo galiu viską apie jį pasakyti. Jis vadinasi Sužeistas vėjas ir kas tas Sužeistas vėjas yra, turbūt Norberto pavadinimas, galbūt daug kas gali atsiminti knygą, Norberto Vėliaus, sakmių, ten rinkinys ir yra pasaka, kur ūkininkas pykdamas ant vėjo tiesiog sviedė per petį peilį į niekur. Ir man kartais tas toks pasako šitas santykis su gamta, kai mes tarsi keršijam tai kažkokiai mistiniai jėgai, kurias mes iki galo nesuprantam. Kartu primena ir tą santykį su visą neoliberalią sistemą. Tai visas tas debesis, vėlgi šį kartais yra raudonas ir jisai turi tojas prokstančias akis, tarsi akis. Jisai buvo irgi sukurtas, kaip galvojant apie kažkokį tai ženklą, kuris galėtų kažkada atsirasti arba viešoje erdvėje ant stogo, tai aš taip ir galvoju, jisai šiek tiek ir primena tokį korporatyvinį didelį logotipą, bet kartu jisai neslėpia tam tikro įsiūčio. Ir kartais aš dažnai labai galvoju apie tam tikrą pyktį, kaip apie varomąją jėgą, kurios kartais mums reikia, kurią reikia suvaldyti ir išmokti nukreipti ne į destrukciją, o kaip į jėga, kuri leistų mums kažkokius priimti sunkesnius sprendimus. Jėga, kuri leistų mums įveikti tą tokią nuolatinę būseną, kai mes esam tokiai nuolatiniai hipokriziai.